Sveiki. Ar mokate atpažinti psichikos sveikatos problemas? Manau, kad nelabai. Visokių būna formų. Gal vieną kitą? Ne, nemoku. Iš principo gal ne. Gal kiti labai gerai užsimaskuoja. Ar mokate atpažinti psichikos sveikatos problemas? Ne. Ar mokate atpažinti psichikos sveikatos problemas? Ne. Tikriausiai irgi ne. O jūsų nuomonė, ar svarbu kalbėti apskritai viešai apie psichinę sveikatą? Taip, kodėlgi ne? Manau, reikėtų. Kodėl? Tiesiog daugiau šviesti visuomenę, kad jie palankiau žiūrėtų visuomenę į žmonės, kurie turi tokius sutrikimus. O jūsų nuomonė, ar svarbu visuomenė kalbėti apie psichinę sveikatą žmonių? Manyčiau, kad jo. Reikėtų, nes visokių žmonių būna ir reikėtų kai kuriems suteikti pagalbos. Jūsų nuomonė, ar svarbu apie tai kalbėti viešai? Būtinai. Tikrai būtinai, nes tai dar yra smerkiama. Jeigu tai nesiskaito kaip liga, liga yra tik tai, jeigu tau ten kažnors lūžo arba tu turi temperatūros, bet psichiniai sutrikimai irgi yra tokios pačios svarbios ligos ir būtina apie juos kalbėti. O jūsų nuomonė, ar svarbu viešai kalbėti apie psichologinę sveikatą, psichinę sveikatą? Aš manau, kad svarbu. Čia svarbus klausimas. Jeigu kalbant apskritai pažiūrėjus į žmogų, tai gali matytis, bet kad jeigu kažkokios didesnės problemos, tai nemanau, kad galima iš pirmo įvaizdžio kažkokios sudaryti, ar žmogus turi tam tikrų problemų ar neturi. O jūsų nuomonė, viešai svarbu kalbėti apie tokias problemas? Žinoma, kadangi psichinės problemos apskritai yra gan tokia aktuali tema mūsų visuomenė, nes kadangi dėl to yra dažnai labai teisiama, jeigu žmogus yra kitoks. Ir būtent turėtų būti kažkokia būtent tam prevencija, gydimas, taip, tai yra svarbu. Kalbant apie depresiją, kaip galvojate, ar tai yra stigmatizuojama tema Lietuvoje? Manau, kad taip. Taip. Turiu giminėjį žmogų, kuris turi tą problemą ir tai yra labai tikrai sunku apie tai kalbėti ir gal labai sunku į tai gilintis. Ir manau, kad taip. Būtent dėl to, kad tai yra stigmatizuojama, labai sunku apie tai kalbėti. Jūsų nuomonė, kartais visuomenė nesupranta tokių problemų ir bijo tokių žmonių? Taip, būtent, taip. O jūsų nuomonė, ar visuomenė yra stigmatizuojami šitie psichiniai sutrikimai? Taip, ir savo aplinkoje irgi teko susidurti su žmonėmis, kurie sako, kad ne, tai nesąmonė, spręsk pats gyvenk su tuo ir kad jokių ten specialistų pagalbos nereikia. Tai tikrai nustebau, kad net ir mano aplinkoje yra tokių žmonių, kurie nesupranta, kad tai yra problema, liga. Ar nėra stigmatizuojamas visos šitos problemos, ar nėra bijoma tų žmonių, kurie, tarkim, serga depresija? Kai kas bijo, bet gal ta depresija per daug užaštinta. Aš tai, kaip vyresnės kartos žmogus galvoju, kad man depresija tai kvepia tinginystė. Kai žmogus negali mobilizuoti, suimt save į rankas, nesiima darbo ir tada remiasi tuo, kad jam depresija. Įsisuka nuo darbo. Aš galvoju taip, kad darbas išgydo nuo daug psichikos problemų. Labai sunku žmogų atjausti, kaip pats to nepajauti, bet būtent todėl apie tai reikia kalbėti, kad mes juos labiau suprastume. Galvoja, kad mada yra sirgti depresiją ir tai nėra rimta liga, nors žmonės iš tikrųjų sergantis ją gali būti nesuprasti. Tai jūsų nuomonė trūksta to tokio švietimo ir kalbėjimo garsiai apie tokius sutrikimus kaip depresija? Taip, manau, kad trūksta.